Ar tu esi buvęs betle, kada nors girdės, kaip reperiai betlina? Aš YouTube mačiau, ten fuck mane, o ten tai yra lygis. Man patinka betle. Lietuvos, ta prasme, nu, ten buvo kažkas, aš pažiūrėjau, aš galvoju, čia rimtai hebra, čia jokauja. O kai nežinau, ką tu žiūrėjai. Nu ten tie klaunai, ten kažkokius savo darė betlus, ten buvo kažkokiam juvenijų. Ta prasme, Lietuvos kažkokie tie piemenis su apvaliais veidais, kaip keptuvėm. Čmobikų veidais, jie ten kažką gnalino vienas ant kito, čia pas jūs vadinasi betlas. Tai žinok, aš galvoju, čia yra kažkas, kažkoks žanras. Tai yra žan, improvizacija. Ir tai yra okay. Su tam tikrom taisyklėm, kaip džiazo improvizacija, tai ten yra žodinė improvizacija palaikoma ritmo. Apvaliais nukiais kažkokie spauguoti jaunulėliai ten gnalino vienas ant kito ir ten pas jūs, tipo, jie ten pykstasi kažką. Būdama maištinga tavo dukra, aš vieną dieną nueisiu pabetlint.